visas išsigandęs, susikaustęs ir kažko labai bijotų. Toks aš buvau 18 metų. Jonai, klubai, tusovkės, festivaliai įvairūs, daug žmonių, daug jaunimo, narkotikai. Nakdauna, galvoju, wow, kas čia įvyko dabar, kas čia įvyko. Šiais metais netekau, galima sakyti, LNK televizijos kontrakto. Turi visada žiūrėti į gyvenimą arba į savo veiklą kažkaip kritiškai, įvertinti, susidėlioti, galų galę susirašyti, kad pasižiūrėtum, kaip tu atrodo iš šono. Žinai, guliu, žiūriu ten Netflixą ir galvoju, blema, koks aš fainas. Ne tai, kad ten, žinai, ten piškį papliauškų ar vaidotų į galvą. Jis tai tave tiesiog nužudytų tave. Klausyk, Jonai, ačiū, kad atvykai ir žinai, aš prieš darydamas kažkokius namų darbus galvoju, žinai, apie ką mes su tavim pakalbėsim, nes nu, pastaruoju metu tavo veidą galima pamatyti absoliučiai visur. Mačiau, kad Siemens arenoje sekančių metų pradžioj bus didelis renginys ir tu ten kažką darysi, nežinau ką būtent, tu didžiausi ar kažką pasukas iš savo gyvenimo? Ne tik didžiausi, bet ir jo, turim planuose, kad pasiruošiu ir papasakosiu tam tikrą savo istorijos dalį, kuri galbūt nėra. Kaip čia pasakyti, ir kaip kažkada esu sakęs, kad daugiau galbūt nesėkmių negu sėkmių mano gyvenime yra buvę. O, labai gerai. Jo, ir tas nesėkmių arba challenge'ų, tas ruožas ir ta patirtis kaip tik padarė tokį, koks esu šiandien. Tai galbūt apie tą prizmę, kad kaip ir visi daugelis turbūt yra girdėję ir sako, kad per nesėkmės mes tampam sėkmingesni, tai vat iš tos pusės turėčiau ką ir papasakot. Vat būtent apie tai, arba būtent iš šitos pusės aš norėjau šiandien su tavim ir pakalbėti, nes viską, ką mes matom, didelis sėkamumas Facebook'e, Instagram'e, didžiausios arenos, jau Žalgirio arena, kiek kartų jūs rinkot, turbūt nesuskaičiuosi. Taip, 5 žmonių. Aš kaip pamatau tuos selfius ir kaip pamatau tą minę žmonių, wow, galvoju, nu tikrai. Ir žinai, faktas, kad praėjo labai daug metų. Bet tie, kurie jūs sekat, nesakykim, bent jau penkmetį, tai galvoja, oi, tai jie visada buvo tokie, žinai. Visada Jonas buvo toksai, jam pasisekė, ten dar kažkas, žinai, jie neprisimino, kas buvo ten prieš 10, prieš 15 metų, galbūt netgi, kai tau buvo pačiam 15 metų. Ir aš norėčiau pasižiūrėti šiandien į tavo gyvenimą iš tos retrospektyvos, koks yra sunkus darbas padarytas, kas buvo daroma. Be jokių fancy shit, be jokių, žinai, visų, kaip man sekėsi, bet kas buvo padaryta, kiek naktų buvo nemiegota ir nuo pat pradžių, žinai. Nes mano viena iš tokių užduočių, darant šitos video, tai paskatinti jaunimą ir ne tik, griebtis kažkokių tai veiksmų. Ir kai kada, žinai, aš sakau, kad nustatyti savo kažkokį tai tikslą žmogaus arba kažkokios tai kompanijos arba kad ir kas ten būtų labai aukštai yra labai prastai, nes čia esu, pavyzdžiui, aš, čia yra ten, sakykime, okei, Elonas Muskas, Belenkas, ką jūs nustatot. Tarp mūsų yra tiesiog didžiulė praraja ir atrodo, šiandien dariau, rytoj darysiu, savaitę, mėnesį, 2 mėnesius dariau, gerai kažkas pusmetį daro, kažkas yra atkaklus, bet vis dar, žinai, aš nepajudėjau link to Elono Musko ir mes niekada nežinom, kiek ten jie šūdo yra suvalgę, kiek jie nemiegojo naktų, kiek kartų jie ten vos ne norėjo, žinai, nusižudyti, kiek jie ten turėjo skolų ir visokiausių dalykų. Tai jeigu žiūrėt iš Lietuvos pusės, tai aš matau, kad tai yra didžiulė sėkmė dabar už tavo nugaros, ant tavo pečių, žinai, didžiulė atsakomybė. Pakalbam šiek tiek nuo pat pradžių, kokie buvo sunkumai ir kaip visa tai išsirituliavo, kaip iš nesėkmių, mes matom dabar, kas yra. Viską, ką tu sakai, tai yra tiesiog gyvenimas, žinai. Ir tas gyvenimo, ta turbūt formulė, kaip tapti sėkmingu. Arba kaip nugyventi sėkmingai, žinai, čia yra tiesiog, nežinau, gal vertinimas vieniem, žinai, gali būti ta sėkmė, pavyzdžiui, kad surinki areną ir tu esi ten sėkmingas, laimingas, kitam užtenka parašyti knygą, kitam tiesiog gal užtenka auginti vaikus. Tai kiekvienas žmogus per savo prizmę vertina tą sėkmę, nesėkmę, kas yra juoda, kas yra balta. Tai nuo to turbūt reikia pradėti, bet žiūrint į mano gyvenimo tą visą retrospektyvą, tai aš labai pasikeičiau. Jeigu būtumėt kalbinę mane
18 metų čia sėdint, tai aš būčiau tas, kuris A. kalbėtų su čiauptom lūpom, nežiūrėtų į akis, visas labai jaudintusi ir praktiškai galbūt neturėtų ką pasakyti. Jisai būtų visas išsigandęs, susikaustęs ir kažko labai bijotų. Toks aš buvau 18 metų. Kodėl toks buvau? Labai sunku pasakyti, bet kažkokie galbūt momentai gyvenime. Aš bandau prisiminti, kas mane kažko išgazdino. Tai yra tam tikri tokie gyvenimo įvykiai, kurie man įstrigo ir galbūt tai neleido pilnai atsiskleisti dar mokykloj. Bet ką aš turėjau labai gero, tai labai labai gerą ir paprastą auklėjimą tėvų, kurie galbūt neturėjo lėšų išlaikyti, kaip mes ten, kad gyventumėm labai gerai, bet jie įdavė į mano galvą, į mano širdį tos tokius pagrindinius auklėjimo tas vertybės, kuriomis aš iki šiol vadovaujuosi ir jos man iš tikrųjų labai daug padėjo. Bet kita pusė buvo ta, kad aš buvau toks bailus vaikas. Pavyzdžiui, man visada mokykloje liepdavo, gal dėl to, kad aš tam grįžiai atrodžiau, lipti ant scenos ir deklamuoti eilėraštį, arba vesti renginį, arba dar kažką. Iš dalies man tas dėmesys kaip ir patiko, nes, na, aš iš mergaičių visada gaudavau dėmesio, bet kai tik tai reikėdavo atsistoti ant scenos, įsijungdavo tokia didžiulė baimė, mane taip visą surakindavo, kad iš to faino, gražaus jaunuko staiga nieko nebėra. Visi pradeda juoktis, galvot, kas tam čia, ką jis čia šneka, ką jis nusišneka. Ir aš matau, kad pametu visiškai visą kontrolę ir visą laiką kartodavosi tas, kartojasi. Ir aš tada praradau iš vis viltį, kad aš galbūt iš vis nieko nesugebu ir nemoku. Ir va toks buvo tas Pasvaly gyvenimas, žinai. Net nebuvau išvažiavęs į užsienį tais laikais. Tolimiausia kelionė buvo į Rygą, ten 60 km nuo Pasvalio. Buvo tokio siauro mąstymo ir galvojantis, kad mano gyvenimas jau yra numatytas, kad jau mano likimas yra toks, koks yra, kad čia Dievas viską nulėmė ir vat jaunukai tau davė tokį gyvenimą, tokį ir gyvenk. Atsiprašau, pertrauksiu, bet mama su tėvu prisidėjo prie to, kad pas tave atsirado iš karto lubos ir kad tavo, sakykime, mąstymas buvo toks tiesmukas labai? Galbūt šiek tiek. Žinai, galiu pasakyti, paprastai ūkiškai viską žiūrėjo. Jie tikrai nebuvo ta tokia, kaip čia, tie tėvai, kurie kažkokie akademikai, galbūt irgi patys labai daug keliavę, matė kažko. Bet jie buvo labai žmogiški. Reiškiasi, kad tos vertybės, žinai, daugiau galbūt klausy kitų, o ne pats kalbėk, padėk kitam, padėk senesniam. Tu tokie, žinai, paprastos tos vertybės, bet tai yra žmogiškos. Tai reiškiasi tokia turėti atjautą, būti geram, nesityčiok. Nu, tokie paprasti, kur nereikia galbūt, žinai, ten labai didelio išsilavinimo, tai tiesiog turi būti geros širdies. Ja, žmogiškumas. Žmogiškumas. Tai už jokius pinigus to nenusipirksi ir vat tą man žmogiškumą jie tikrai įskiepėjo. Bet to tokio pasitikėjimo savim, kad eik, Jonai, čia perlip per galvas, čia tu geriausias, būk visada pirmas. Niekada man to nesakė. Man buvo patikta didžiulį laisvę. Bet per tam tikras kažkokias gyvenimo aplinkybės aš tokios patyriau tokias nesėkvės mokykloje ir tą jauną berniuką besibrestantį taip įskaudino, jisai tiesiog išsigando ir po to visą laiką kliūdavo už tų pačių. Ir aš galvoju, kodėl aš tada norėjau eiti į tą sceną, jeigu aš beprotiškai viso to bijojau. Ir yra labai toks įdomus mokslas, jisai apie vertybės, ten 100 metų galbūt sistema sukurta ir yra tiesiog tam tikri klausimai, kur tu gali atsakyti tuos klausimus, 13 klausimų, čia yra toks Jonas Demartinis, man labai patinkanti asmenybė, kuris susistemino visą mokslą iš įvairiausių detalių, bet kame esmė, kad žmogus vadovaujasi gyvenime trimis pagrindinėmis savo vertybėmis. Ir norint tas vertybės sužinoti, reikia atsakyti 13 klausimų. Tai aš atsakiau ir dabar nepersiniausiai, tik tai išsiaiškinau, kokios tos mano vertybės. Tai tos vertybės ir buvo viena tokia būti išgirstam, ugdyti save ir mokytis, ir trečia
dabar bijau sumeluoti, bet vėlgi susijusi su tuo, kad reiškia, aš noriu būti tarp žmonių, noriu savo mintis, savo darbus duoti žmonėms ir mano ta tokia, toks vidinis pašaukimas buvo. Ir tos vertybės, kas įdomiausia, susiformuoja tada vaikystėje, kai tu patiri didžiausią kažkokį challenge'ą arba net tuštumą. Reiškia, kai tu to nori, bet tu to neturi. Ir taip gaunasi, kad pasąmonėje tau susiformuoja, kad, vat, pavyzdžiui, būdamas aš mažas, patyriau, galbūt net patyčias, kad negalėjau apsiginti savo žodžiais, ant scenos tiesiog iš manęs juokiasi ir viskas, ką aš norėjau, tai pasiek, man nepavyko. Ir ta patirta tuštuma, po to, kai tu augi, tu nesąmoningai vis eini į tą patį, bet ir mokiniesi. Tai vat nuo pat mokyklos laikų, atrodo, aš to beprotiškai bijojau, bet man vis likimas mesdavo visokius renginius. Po to, kai įstojau į Šiaulių universitetą į filosofiją, tai aš eidavau tiesiog, net ne pats save pagaunu, kodėl aš atėjau šitą renginį, kodėl aš prievartą pakėliau ranką, kad aš noriu vesti jį, kodėl aš prievartą einu į susirinkimus ir keliu ranką ir tenais bandau su žmonėm kalbėti, nors aš to beprotiškai bijau. Vat kažkoks vidinis toks mechanizmas, kažkokie nesąmoningi jausmai, bet man tas labai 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 patiko, bet aš beprotiškai to bijojau. Ir vėliau dar, kai studijavau filosofiją, irgi atsitiktinumas toks, kad atėjęs į tą mokslą, aš iki tol net nelabai žinojau. Aš buvau perskaitęs Max 5 knygas ir buvau toks, sakau, paprastas toks kaimietukas, jonukas, kuris ir rusišką muziką klausė ir apsirengęs bet kaip. Ir tokių baimių turi ir toks nesupranta, ką jisai nori. Bet atėjęs į filosofiją, per pirmą paskaitą atsimenu, atėjo dėstytojas, toks su kostiumu, žinai, kokių 50 metų. Ir va ta tokia akimirka, kur stojo prieš visą auditoriją ir pusantros valandos tokiais pilnais sakiniais, su tokiam citatom, su pauzėm. Kaip jis pradėjo kalbėti, mane plaukeliai pasišiaušė, žinai. Tikras oratorius. Tikras oratorius. Ir tas balsas, žinai, padavimas, kaip jisai valdo, kaip jisai taria. Ir aš žiūriu ir aš negaliu patikėti, kaip taip viskas atsitinka, kad va, esu ten, kur man net kraujaus užvirė, žinai. Ir ta motivacija vėliau su to dėstytu, žinai, jisai ten kažkokiai vietoj pagyrė, visokio knygų pradėjo daryti, nes per 5 metus mes studijavom labai stipriai filosofiją, politikos mokslus ir aš pradėjau po truputį keisti, žinai, supratau, kad nebėra tik tai mažas Pasvalys ir mano tik draugai, bet yra kiek daug įvairiausių idėjų, galų gale nuo antikos laikų iki naujausių laikų, tu per naują pradėjai viską kitaip žiūrėti, žinai. Ir bene viską atvėrė būtent knygos. Viską atvėrė knygos. Viskas, kas yra geriausia, yra nemokami, galim pasakyti, parašyta daugybę tūkstančių metų jau, žinai. Ir jeigu tu tą supranti, ir jeigu suplanuoji laiką, kaip iš to pasimti, atsiveria beprotiškai daug durų. Aš tik gal per vėlai supratau, nes žinai, jau 19-20 metų, aš galvoju, kur aš buvau, kai man buvo kokie 12-13-14 metų. Jeigu būčiau bent kasdien atsivirtęs po 10 minučių knygą, paskaitęs tai, kas man patinka, kai man buvo jau 21 metai, aš nebūčiau taip straglinęs gyvenime. Come on, Jonai, man 29 metų tik tai tas atėjo į galvą, kad aš dar 10 metų beveik dėlsiau. Aš įsitikinęs, kad dabar žiūri 40 metais ir jis galvoja, kiek galima apie tas knygas, galbūt ar aš atsiversiu vieną. Aš žinai, visada sakau, kad knygas skaityti tai yra tas pats kaip klasikinė muzika arba kažkas rimtesnio. Reikia su laiku prie to prieiti. Mes turbūt niekada nesame matę 20-mečio žaidžiančio golfą ir klausančio bent jau kokio nors Jameso Hornerio, Hanso Zimmerio arba ten iš vis į klasiką nuėjus Mozarto dar kažko. Aš manau, kad tai yra laiko klausimas. Branda ateina, branda, teisybė. Bet vat neperseniausiai turėjau pokalbį su Arūnu Valinsku. Tai jisai sėkmę ir tik tai sėkmę, sakė, pripažino, kad jį padarė tik tai knygos. Nuo 4 metų, sako, aš jau išmokau skaityti. Ir jis nuo 4 metų skaitė knygas. Ir tai, kas jis dabar yra, kokia asmenybė susiformavo, tai lygu knygos. Tai, žinai, kiekvienam turbūt yra savo. Čia nereikia dabar baus savęs, kad tu neskaitėjai ir panašiai. Ir tai turi ateiti ne prievartu, tu turi pajausti, turi rasti, kas tau patinka. Bet nu, kiekvienam turėtų būti aišku. Visos mintys surašytos
nežinau, kas gyveno prieš 100, prieš 200, 300 metų, visos istorijos, visos patirtis galų gale, visi receptai, nesgi viskas kartojasi ratu. Aišku, amžiai keičiasi, bet tos bendrosios vertybės, tas žmogiškumas, visos idėjos, verslumas, viskas absoliučiai yra surašyta. Tu tiesiog susiplanuok savo laiką, skirk bent pusvalandį į dieną ir pamatysi, kaip tavo gyvenimas pradės keistis. Jimas Ronas sako, jeigu jūs galvojat, kad knygos yra pernelyg brangios ir jūs jų dėl to nenorit pirkt, sako, jūs ateityje sumokėsit žymiai didesnę kainą jų neskaitydami. Sutinku, Jonai, ta situacija, kada iš tavęs šaipėsi, kada tu stovėjai ant scenos ir negalėjai pardeklamuoti eilėraščio, tu po to prisimeni jie, būdamas 25, 30, galbūt tau dabar 35, ar tu vis dar prisimeni, kažkoks saudulys yra, ar tu jau, sakykime, su šypsena žiūri į tą situaciją ir galvoji, jeigu to nebūtų, aš nebūčiau dabar tur, ten, kur dabar esu? Ilgą laiką aš prisiminiau tą akimirką kaip nesėkmę. Ir kai tu prisimeni tą akimirką kaip nesėkmę, tada tu užstringi vėl toj pačioj, tam pačiam rate. Demartinio man labai metodas patinka. Tai jisai sako, kad jeigu tu vaikystėje kažkada patyrėjai gėdą, nesėkmę, kaltę kažkokią, tai prisimink tą momentą, užsimerk, prisimink ir tarkim, jauti kažkokią tai labai didelę gėdą arba kaltę. Kažkokį labai tokį trigerį, kuris tave nupurto ir tu taip iš karto prisimeni tą tokį baisulinį jausmą. Tai jisai sako, kad turi surašyti 20 teigiamų nutikimų arba, kaip čia pasakyti, teigiamų dalykų sau, kas tą akimirką va, tau įvyko ir kodėl tau tai davė naudą. Tu turi tiesiog neišgalvoti, bet turi užsimerkti ir intuityviai pajausti. Per savo gyvenimą perbėgti. Galbūt dėl to, kad vat, iš tavęs ten juokiasi, tu susiemiai, pradėjai daugiau skaityti knygas ir pasikeiti. Nu taip ir rašai, bet intuityviai. Kai tu šitą blogą jausmą surašai 20 pliusų, po kažkiek laiko tu pats pajausi, kad to trigerio tokio baisaus nebėra, nes tu pamatai, kad iš to minuso tu pasidarai labai didelius pliusus. Tai vat, kai perini per tas sunkias situacijas ir tu kritiškai, savikritiškai įvertini tuos momentus, tu galima sakyti taip neutralizuoji, padarai, žinai, kad viskas būtų lygu. Nes jeigu buvo minusas, žinai, toks gyvenime, tai vat su šita sistema tu tiesiog viską taip padarai tokiai harmonijai, žinai. Ir tada tikrai, aš esu pabandęs daugybę kartų, kas tave labai labai galbūt jaudino, kažkokie gal įvykiai, kur tu vis dar jauti kažkokį pyktį, nepasitenkinimą, žinai. Tai vat padirbė su savim, susirašai teigiamus, ir tu pats nepajauti, kad wow, kažkaip psichologiškai nebeutraliai tu žiūri viską, nieko nebevertini, nebeteisi. Tai va tas metodas man iš tikrųjų labai patinka. Bet susirašai, nepagalvoji ten 2, 3 taip ir viskas, ne, susirašai. Susirašai. Tu turi ne tai, kad išmastyt, tipo, kokia šia man nauda galėjo būti, bet tiesiog mastyt, ne tai, kad mastyt, tai va tą momentą prisimint. Ir intuityviai ateina, blema, rimtai, žiūrėk, tas įvyko, ha, žiūrėk, va dėl to aš tada taip pradėjau daryti. Ir taip va, tiesiog save užkrauti tuo teigiamais prisiminimais ir tą, sakau, didžiulį minusą, kuris tavo atrodė kaip gyvenimo praraja, kaip didžiausias koks praradimas, tu tiesiog užkeli iki neutralumo. Taip įvyko, taip turėjo vykti, nes tik dėl to aš tapau toks. Ir kai tu šitą susidėlioji galvoj, nusijima visa kaltė, gėda, kažkoks nepasitikėjimas savim. 19 metais Jonas, kuris užbaigė mokyklą Pasvalyje, teisingai? Taip. Įstoja į Šiaulių universitetą studijuoti filosofijos. 19 metais Jonas ieško gyvenimo prasmės, ar kodėl filosofija? Nes niekur kitur neįstojau. Aš nežinojau, kas yra filosofija. Aš nevelnio nesupratau, ką aš noriu daryti. Mokykloje aš tik tai lankiau šokius ir gan buvau toks vienišas vilkas aktyvus po pamokiniai veikloj. Aš turėjau keletą draugų, su jais mes gerai leidėm laiką. Ir, bet kur man reikėdavo, tarkim, apsiginti didesnėse auditorijose, kažkaip man vis ir norėdavo, atrodo, prieš klasę atsistot, pavaryt kažkaip ten, bet aš toks susiparinęs, susikaustęs visas ir nieko negaliu padaryti. Einu prieš klasę atsakinėti, susimaunu. Ir kas čia yra? Kodėl taip? Ir įstojo filosofija, nes paskutinis buvo mano parašytas filosofija ir kitur tiesiog manęs nepriėmė, Vilnius, Kaunas, Klaipėda. Ir Šiauliai.
galvoju, dieve mano, 70 km nuo Pasvalio. Toli nuvažiavau. Toli nuvažiavau. Kas ta filosofija? Pagūglinu, meilė išminčiai. Nu, sakau, kitai čia bus. Jeigu pagūglinsi, taip išmeta, meilė išminčiai. Mhm. Ok, galvoju, nu ką, nu, nesiseka, tai nesiseka, nu tai kas, gyvenu kaip jau aukštesnysis, man čia turbūt lėmė. Ir tik pirmą paskaitą nuėjau, bam, tokį, kai davė knockdowną, galvoju, wow, kas čia įvyko dabar, kas čia įvyko. Ir tada, žinai, visokias įdomias knygas, ten analizuot, esė rašyt. Aišku, labai daug strikdavau, nes neturėjau įgūdžių gerai parašyti, bet man labai patiko garsiai skaityt. Kažkaip man tas atrodo taip skaitai ir tokį jauti, tokį pasitenkinimą, bet tas skaitimas buvo toks, net nesigavo taip, kaip noriu. Aš įsidarbinau Šiaulių televizijoje pirmam kurse ir galvojau, žinai, įstojau Šiaulius, nieks manęs nepažįsta Šiauliuose, pasvaly ten jau žinojo, kad jaunukas, ta, ai, tas na, toks, kad čia darys kažką, bet jam nepavyks, žinai. O, gerai, niekas manęs nepažįsta, mėsiu visą savo fainumą ir čia įrodysiu, kad esu wow koks. Tai nuėjau Šiaulių televiziją, apsirengiau labai gražiai, susišukavau ir prieš tokią direktorę pasirodžiau, kad esu čia wow kokio lygio filosofas, čia studijuoju, čia man patinka knygos ir panašiai, žodžiu, jau prisigaudęs tam tikrų klišių. Ir priėmė mane, žinai, priėmė ir aš buvau žinių reporteris. Tai reiškia, kad turėjau imti interviu iš žmonių. Bet iš karto, va taip, iš karto. Šiaulių televizija. Įimti interviu, rašyti tekstus, tada grįžti studiją įgarsint, žinai, nes važiuodavom su operatoriais. Ir tu įsivaizduoji, kad aš taip straglindavau, taip aš nemokėdavau nieko daryti, nei imti interviu. O man kaip tik liepdavo dar važiuoti į Šiaulių savivaldybę politiniais klausimais. Kur tu visiškai jokio žalio supratimo neturi, nes aš pasigyriu, aš esu filosofas, politikos mokslai, žinai. Ir tada prasidėjo grįžti, paėmęs tą interviu, žiūri tą video, negali save žiūrėti, klausimai kažkokie yra apie nieką, veidas išsigandęs, žinai, ten klausinėjai to mero, kažkokius velnius ir reikia tekstą parašyti, nu, kad galėtum įgarsinti. 3 valandas sėdžiu, parašau vieną žodį ištrinu, parašau vieną žodį. Nu, kažkaip ten sudėliodavau tos žodžius, tada reikia įgarsinti tekstą. Ir įsivaizduok, po 3 mėnesių neiškinti redaktorė vyriausia. Sako, Jonai, sako, nu tu, sako, aš nesivaizduok, kaip tave galėjo priimto direktorė. Nu, tavo balsas, nežinau, sako, tu skaitai kokias knygas, sako, kažką, sako, dikcija kažką turi, nu, sako, tu pas tave, nu, labai blogai. Tekstai iš viso, nu, taip atrodo, kai nebaigęs kokių net 10 klasių, klausimai ten. Tu netinki, sako, nu tu niekaip netinki, sako, net Šiaulių televizijai netinki. Bet to, tada nebuvo jokinga tau? Nebuvo, baigti jokis, o Jezu tada buvo. Tu supranti, tu tiki, ką jis sako, nes tu pat supranti, kad tu nieko nemoki, kad tu tikrai nemoki ir tu galvoji, kad aš esu, nu tikrai, nekompetentingas toj srity. Ir aš galvoju, nu kaip taip išmokt, kaip taip pasikeist, bet taip neteina, žinai. Bet kai man jį pasakė, man buvo beprotiškai skaudu, bet aš ant jos labai supikau. Nes, žinai, vienas iš daugybės tų žmonių vėl man pasakė, kad tu esi nepakankamai geras arba tu iš vis netinki iš toj sferoj. Ir tada užėjo toks noras jai trenkti į veidą ir išvadinti visokiais žodžiais, bet, žinai, aš taip kaip išauklėtas gerai, viduj viską taip nuleidau. Ir aš į man kaip tik suteikė tiek daug jėgų, ir tiek daug noro įrodyti, kad jie klydo. Ir tada prasidėjo mano dar stipresnis ėjimas link to. Tai reiškia, kad aš kiekvieną dieną grįždavau, pasimdavau filosofijos chrestomatiją ir garsiai skaitydavau. Žinai, atsigulęs ant žemės, ten kambariukas žaidžia su kompu, sako, kiek tu čia gali skaityti? Nu, sakau, nežinau, sakau, ar tai padės, nes net nebuvau kažkur skaitęs ar žinojęs, kad va, skaitykite garsiai ir galbūt jūsų ten dikcija pagerės. Ne, tiesiog, galvo, nu, ką daugiau aš galiu padaryti. Ir skaitau, einu į tą darbą, einu, kaip žinai, taip, reikia duris atidaryti į ofisą, iškvepiu ir tokia su tokia dideliu, tokia nenoro, nes žinau, kad jie bus, žinau, kad visi aplink mane, visi kalba, kad tas tai iš viso yra nesąmonė, žinai. Nu, vat, galvo, dzin, vis tiek eisiu, einu, nusišypsau, kūnas nors reaguoja visai kitaip, žinai, bet atsisėdu,
rašau, stringu ir vis tiek, žinok, po 2 mėnesių aš nepasikeičiau. Niekas nepagerėjo. Aš strigau, nemokėjau paklaus, nemokėjau garsint, niekas nieko gero nežadėjo man. Ir tada taip gavosi, kad atėjo vasara, žinai, ir aš kažkaip galvojau, kad reikia man naujų patirčių, naujų potyrių. Ir buvo Work and Travel tokia programa į Ameriką. Tai ir va, tada prasidėjo mano kelionė 1,5 metų gyvenimas Filadelfijoje. Vėlgi, challenge'ų daugybė, nes anglų kalbos tuo metu visiškai nemokėjau. Reikėjo suktis, bet kaip dirbau ir tualetus valiau, ir ploviau virtuvės, ir dishwasherių dirbau, kol po truputį keičiausi, augau, žinai, tapau itališkų restorano padavėjų. Ten jau buvo ir geri pinigai, žinai, ir viskas, bet vėlgi buvau įmestas tiesiog į tokį atrodo vandenyną, kur tu net nežinai, kaip, ką daryt. Angliškai paklausti nemoki. Visokių tokių ten situacijų buvo, kur taip sunku, tokie atrodo, žinai, ne komforto zona ir atrodo, tu esi tokioj vien dugne. Bet tik per tą, žinok, tik per tą, va, tą tokį straglą, kuomet atrodo, nu ką daryt, nu eini ir viskas. Ir tos valandos gali dirbti 16 valandų, žinai, nes turi tikslą uždirbti pinigus, kad atiduotum skolą, žinai, ir kažko vis išmokti, galbūt tos kalbos, žinai, gal įrodyti žmonėm, kad tu esi geresnis, negu jie apie tave galvoja. Tas noras pasikeisti. Bet čia užsispyrimas labiau, ar kažkokia tai išorinė motyvacija? Knyga, video, žmogus, kažkoks? Aš manau, čia buvo užsispyrimas. Dar tos knygos, žinai, ten buvo tik tai pradžia. Tokia buvo, aišku, ta užuomazga į tą tokį geresnį, tokį intelektualesnį gyvenimą, bet tai, žinai, buvo tik tai pradžia ir aš dar tikrai nesuvokiau, ką tiksliai čia darau. Bet tas noras, visų pirma, galbūt atsakomybė atiduoti pinigus, nes buvau pasiskolinęs iš krikšto mamos. Ir tada įrodymas, kad aš galiu, žinai, iš tūliko plovėjo pakilti iki padavėjos, žinai, nes aš matydavau labai geriam restorane itališkam, kur ten suvažiuoja, žinai, visokie Filadelfijos ir žvaigždės, ten toks buvo, atsimenu, plaunų indų, žinai, ir aš taip vis pro kampą pasižiūrinėdavau, kas ten per žmonės. Ir žiūri, toks didžiulis tortas, kelių aukštų, žinai, ir toks senukas gal 85 metų su tokiu rožiniu pink spalvos švarku, vis toks švytinti, žinai, amerikonišką šypseną, ir draugai jų tenais, matosi, ir anukai, ir vaikai, ir, žodžiu, jo ten galbūt kolegos. Ir aš galvoju, ką jis čia švenčia, žinai, ką jis čia švenčia, nes ir kalba per mikrofoną, tokia gera kalba, vėlgi užstrigo, žinai, kaip kalba žmogus. Aha. Ir galvoju, kas jis toks yra, žinai, ir ateina padavėjas, atneša man tos indus, kurias turiu plauti. Sakau, tai kas ten yra, žinai, koks čia balius vyksta. Šiandien, sako, yra to senuko, sako, labai žymaus Filadelfijos radio didžėjaus, tipo 50 metų, kai jis dirba radio stoty, ten jo jubiliejus, žinai. Ir aš galvoju, va, kaip aš norėčiau būti senas, tipo, taip vat kalbėti prieš draugus ten. Nu, tokios kažkokios keistos asociacijos, žinai. Plius tas švarkas rožinis. Plius švarkas. Ir plius tai, kad vat man jau pasąmoniškai, žinai, vat žmogus kalba fainiai ir iš karto mano dėmesys jam. Man labai labai patiko, aš nežinau, nuo ko tai. Galbūt vaikystėje pamatytas koks nors filmas, kur žmonės kalba. Galbūt tiesiog man perskaityti kažkas, nežinau, bet man labai labai imponuodavo žmonės, kurie ir iki šiol imponuoja, kur per kokias šventes, žinai, atsistoja ir kokias 3-4 minutės taip pakalba, kad tu nori arba verkti, arba juokti, žinai, sukelia tam tikras emocijas. Tai vat aš ir iki šiol tą pats labai noriu perimti, išmokti, gerai kalbėti, gražiai skaityti, gražiai dėlioti mintis, tai man tas labai labai svarbu yra. Geriausia girdėta arba skaityta kada nors kalba? Geriausiai skaityta. Žinai, aš neperseniausiai pats paskaičiau tokią citatą, jie net išmokau. Ir esu keletą kartų pritaikęs renginiuose, arba net buvo ir televizijos projektas, man atrodo. Kažkaip seniau netkreipdavau tiek daug dėmesio į tam tikras citatas, žinai, bet dabar stengiuosi jie susirašinėti ir net išmokti. Tai vat, pavyzdžiui, buvo Ernesto Hemingvėjaus tokia
skaičiau jo prozą, žinai, ir man tokia mintis apie žmogišką meilę. Nu, ten realiai ne visuose situacijose galbūt tinka, bet tarkim pasakyti šitą citatą, nežinau, savo merginai arba vestuvių proga yra labai labai gražu. Tai jisai sakė, neapgaudinėk savęs, jog kada ką nors mylėjai. Dalykas labai paprastas. Daugeliu žmonių visai nelemta to patirti. Tu iki šiol nebuvai to patyręs, o dabar žinai, kas tai yra. Tai, kas yra tarp judvėjų su Marija, nesvarbu, ar tai tęsis tik šiandien, ar dalį rydienos, ar visą ilgą gyvenimą, tai yra didžiausias dalykas, koks tai gali nutikti žmogui. Žinau, daugelis sakys, jog to nėra, nes jiems nelemta to patirti. Bet aš sakau tau, jog tai tiesa. Ir tu esi tai patyręs. Ir tu esi laimingas, netgi jei rytoj mirtum. Dabar tikrai kažkas apsiverkė arba taip susimąstė. Jo, tai aš pastebėjau tą citatų galę ir šiaip tų žmonių, kurie, vat, kaip Ernestas Hemingvėjus, tobulas rašytojas, ir kai tu nepagailiai laiko, aš važiuojant mašiną visada, žinai, pasidėjau telefoną ir vis sakydavau savo, sakau. Ir ne dėl to, kad ištransliuoti kažkam kitam. Aš kartais pats važiuojantis mašiną pasisakau, man taip gera, žinai, padėlioju tam tikrus akcentus, noriu vis kitai pasakyti. Bet galų gale, vis tiek tau įsėda į galvą ir būna daugybė situacijų, ypač kai tu bendrauji su įvairiausia erudicijos žmonėms, žinai, ir norisi būti tokiu visapusišku, fainu. Ir kartais, būtų įdomu su tavim palaikyti. Jo, ir kartais tokį bam, žinai, ir iš karto tu atrodai visai kitoks, negu ten kalbėtum tik tai apie kitus žmonės, kaip jie apsirengia ir kokie yra lievi, žinai. Tai vat mano tas noras, kuo daugiau ugdytis, mokintis, kaip ir vat išsiaiškinau tas savo vertybės, ir aš kažkaip jomis gyvenu. Ir stengiuosi kiekvieną dieną kažkaip vis kažko pasimti. Aišku, būna visko ten ir pratingi, ir pramiegi, žinai, tai visi esam žmonės. Bet ta disciplina ir tas noras visada, kiekvieną kartą vis kažko naujo išmokti, jis man yra labai stiprus. Jonai, būdamas 19 metų įstoja į filosofiją, nes ieškoja savęs, nežinai, ko nori. Dabar aš matau krūvą jaunuolių ir tikrai ir aš gaunu žinutės, aš įsivaizduoju, kad ir tu turbūt gauni krūvą žinučių su Jonai, labas, man 19 metų, šiemet tapsiu abiturientu, ką man daryti, ką man veikti, nežinau, kuo užsiimti. Ką tu patartum jiems? Patarčiau neskubėti iš tikrųjų. Tas žodis ieškoti savęs yra labai labai geras ir galbūt tik keistai suprantamas įvairių žmonių, žinai, nes gal dabar šiek tiek mažiau esame pririšti prie tos sistemos, tai reiškia, kad tu atsimokinęs 12 metų, privalai stoti į universitetą, žinai. Privalai, nes taip visi daro, nes čia tokia yra tradicija, nes taip yra geriausia ir panašiai. Bet tai yra tiesiog viena medalio pusė. Nebūtinai tai yra geriausias tavo sprendimas. Jeigu tu tikrai nesi tikras, kad nori, tarkim, tapti, nežinau, jeigu tavo tėvai gydytojai ir tiesi ten tradicija ir tu jauti, kad tu nori būti juo, tada viskas suprantama. Bet, pavyzdžiui, kaip mano atveju, gal tiesiog taip jau susidėliojo viskas, ačiū Dievui gerai, kad aš įstojau ten, kur net nežinojau, kad man patiks. Tai buvo toks įėjimas vabank. Bet aš tai visai ne prieš ir visai pasiūlyčiau pakeliauti metus, du. Galų galiai yra labai daug pavyzdžių, kur iš viso, mano net vienas geras draugas Jokubas, kuris keliautojas yra ir dabar daro labai stiprius video. Laukaitį. Mhm. Tai jo pavyzdys, jis iš viso nėra baigęs jokio universiteto, bet tai nereiškia, kad jis yra, kaip čia pasakyti, nuo mokslo nutolęs. Jisai knygų yra perskaitęs turbūt daugiau negu aš 3 kartus, moka kinų kalbą ir galų gale yra labai labai stiprus verslininkas. Tai vėlgi vis tiek viskas eina, visa kalba eina apie tave. Tai reiškia, kad niekas kitas tau negali patarti. Tu turi gyventi savo vertybėmis ir jausti iš savęs, kas tau patinka. Ir kartais iki 18-19 metų, kartais iki 30 metų labai sunku suprasti, kas tau patinka. Nu taip jau kartais būna.
Ir tie, kurie anksčiau tai supranta ir atranda save, tada viskas yra paprasčiau. Bet, sakau, gyvenimas yra nedėkingas ir nėra jokių tokių, žinai, bendrų taisyklių, kurios tiktų visiems. Tai mano patarimas tikrai ta akiračio praplėtimas, nes man irgi Amerika labai labai padėjo suprasti daugą. Suprasti, kad mes esam ne tik mažas Pasvalys, kur ten klausom tik tai, žinai, rusišką muziką, lietuvišką ir važinėjom su golfu, bet tai, kad yra didžiulis tautų katilas, didžiulis miestas Filadelfija, kur turi tam tikras savo tradicijas ir galų gale visa Amerika, visa Amerikos istorija, galų gale visas pasaulis, kad tai yra wow, kiek visko vyksta vienu metu. Ir kuo tu anksčiau tai pradedi suprasti, kuo tu anksčiau pradedi bendrauti su skirtingos kultūros žmonėmis, keistis kažkokiamis idėjomis arba tiesiog draugiškai su jais būti, tu pats nepajausi, kai kažką tu iš jų pasimsi, kažką jiem duosi. Ir ta patirtis vienokio ar kitokio atveju vėliau transformuojasi tavo veiklą. Tai kuo daugiau būti išplėstom akim, kuo daugiau klausyti ir mažiau turbūt pačiam aiškinti, nes kol kas 18-19 metų tu esi tik tai tas, kuris turi sugerti viską. Kai viską sugeri, tada tą kempinę gali, žinai, tai padaryti ir tada iš tavęs jau sklis, ką tu gali duoti. Bet dažniausiai būna tai, kad jauni žmonės ant tiek savim jau pasitiki, jau atrodo, kad jau čia su tokia patirtim ir čia gali visiems nurodinėti. Gyvenimo mokytojai. Jo, gyvenimo mokytojai, kad, na, iš tikrųjų taip net negali būti, bet tai vėlgi ateina su supratimu. Mes irgi 20-21 metų, žinai, gal buvo maksimalistai ir galvojom, kad čia viską žinom ir čia viskas yra taip paprasta ir aišku. Dabar, pavyzdžiui, man 35, tai labai juokinga, bet aš dabar atrodo, kai grįžau kokį nors universitetą, žinai, atsikeliu ryte, einu į jogą, tada būna sportas, tada keliauju į fortepiono pamokas, tada keliauju į oratorystės užsiėmimus, vokalo mokytojas, garsinu knygą ir galvoju, tai kur aš čia dabar palau, turiu biškį truputį padirbti, žinai. Bet dabar aš jaučiuosi ant tiek fainiai, supranti, pavyzdžiui, šiais metais netekau, galima sakyti, LNK televizijos kontraktų. Tiesiog jisai baigėsi, nieks su manim nepratėsi. Ir aš, žinai, taip galvoju, blemba, turbūt kažkaip aš čia gal prastas, gal aš čia kažkoks netinkamas. Bet vėlgi pagavau save, vėl greitai kritiškai įvertinau ir tą metodą Demartinio panaudojau, kad netekęs kontraktą arba pasibaigęs kontraktui, kokie yra pliusai viso to. Susirašiau, tai pliusas, žinai, koks pagrindinis. Ačiū Dievui, kad manęs nepaėmė į televiziją, nes nuo to aš padariau po Giovanni projektu daugybę kūrinių, vienas iš jūsų džiazų, kuris Lenkijoje nacionaliniam top antrą vietą, išleido Universal Music. Dabar įrašėm antrą kūrinį, kuri balandžio pradžioj pristatys Lenkijos pagrindinė radijos stotis, žinai, ir taps premierinis, didžiulis įvykis, žinai. Ir supratau, kad tas vieno kažko netekimas, kiek man davė įvairiausių kitų veiklų. Įkūrėm su Rolandu ir savo kolegom Open Play Music Label. Prižiūrim dabar 5-6, žinai, naujus atlikėjus, kuriem daro muziką, juos, kaip čia sakyti, menedžinam, žinai, ir turim didžiulę tokią naują šeimyną, su kuriais dirbam. Ir dar vat atsidariau, galima sakyti, su kolega tokį mini hoteliuką Vilniaus centre. Tai, žinai, vat kartais, kai tu, jeigu pažiūrėtum į vieną medalių pusę, kad taip, blemba, manęs atleido. Jo, mane atleido, manęs čia dabar nebenori. Ir jeigu tu užsigalvoji, kad tikrai kažkoks tipo nevykėlis ar blogas, ar kažkoks nesugebantis, tai galbūt ir eisi tada žemyn. Bet turi visada žiūrėti į gyvenimą arba į savo veiklą kažkaip kritiškai, įvertinti, susidėlioti, galų gale susirašyti, kad pasižiūrėtum, kaip tu atrodo iš šono, ką tu galėtum galbūt pakeisti ir galvoti, kad, nu, jeigu man 3-5 ir čia mane atleido, turbūt ir aš esu lievas, nu, tada bus blogai, žinai. Aš pamačiau visai iš kitos pusės.
mane kaip tik suaktyvino dar labiau domėtis ir dar labiau mokintis. Aš gal į teliką daugiau niekada nebegrįžtų, nors ir man siūlytų, žinai, bet aš einu į oratorystę vien dėl to, kad ne dėl teliko tai darau, dėl to, kad man tai patinka ar man įdomu. Man įdomiausia yra garsinti knygas, aš, pavyzdžiui, labai norėčiau kokius dokumentinius filmus garsinti. Ir panašiai, bet vėlgi, mano didžiausias noras ir didžiausia dabar visa koncentracija yra muzika, kur aš nuo mokyklos laikų, vat, žinai, pasakoju apie tą tokį nedrasų jaunuką, bet vienas iš tokių kertinių turbūt gyvenimo įvykių, tai 8 klasėje, kai grįžau iš vasaros atostogų, direktorė mokyklos susistabdė mane, sako, Jonai, mūsų didžėjus, sako, baigė jau 10 klasių pagrindinį mokyklą, sako, mes nebeturim didžėjus, sako, aš manau, kad tu būsim geras didžėjus. Aš tom įsigandusiam akim galvo, koks aš dar didžėjus, ką ten reikia daryti. Gyvenime nebuvęs prie pulto, nei ten suprantu ką. Bet sutikau, nes vis tik direktorė sakė. Ir nuo to laiko brolį pasikviečiau, padėjo man sujungti ir nuo 8 klasės aš jau pradėdavau daryti tas vadinamas diskotekas. Ir mano tas diskotekos buvo, žinai, nežiūri į publiką, nes labai baisu, bet per muziką aš išreikšdavau save ten, susiradzavau kažkokius kūrinius, grodavau ir matau, kad žmonės šoka, o, fainiai, žinai, viskas gerai. Bet į mikrofoną niekada nekalbėdavau, niekada nebūdavo kažkokio akių kontakto. Bet vat per muziką aš pajaučiau, kad blema, kaip fainiai, čia žiūrėk žmonės, kažkokią įtaką darau, žinai, 5-10 žmonių šoka. Tai aš didžiausiu. Atsiprašau, o 8 klasė, tačiau maždaug prieš 20 metų? 98. Tai tada netgi nesidėjo. O kaip tai buvo juosta? Aš esu grojęs visom įmanomom, žinai, laikmenom, taip galima sakyti. Juostos? Juostos, kasetės buvo, tada kompaktai. Tai 98 metų, tai čia DJ Bobo, Scooter? Taip. Buvo dieve Mr. kiek. President. Taip, ir buvo labai daug rusiškos muzikos, lietuviškos, nuo Mango iki... Mes kažkokio supratimo tada neturėdavom, žinai, ten, nu ką, vadovaudavosi M1, pagrindiniam radijos stotim. Dar aišku, vis tiek Pasvaly, toks provincinis miestelis, tai ką mašinoje klausydavo nuo rūkį vėrą, žinai. Tai tokio, žinai, kažkokio, kad klausytum kokį nors ten BBC ir dar kažką, kur ten taip, ne, tai buvo labai provincialu ir labai labai, taip galima sakyti, kaimietiška. Bet kai aš tą darydavau, paskui persikeliau į Vileišio gimnaziją, tada jau buvo ten jau didesnė mokykla, dar didesnis, tokia bendruomenė, žinai, ten geresnė aparatūra. Tai vienintelis dalykas, kur aš galėdavau savo įsireikšti, būdavo diskotekos. Bet aš sakau, būdavo toks, kur visas raudonas, visas įsigandęs, bet groju, ten groju. Ir po to iš Šiaulius, kai įstojau, irgi pasakiau studentų atstovybei, kad mano turbūt didžiausias tik tai pliusas, ką aš sugebu, su ko aš mokyklai buvau didžėjus. Tai jie, o, sako, labai gerai, sako, mums mūsų renginiams reikės. Ir tada Šiauliuose jau ten liepdavo man su mikrofonu kalbėti. Ir aš tada jau po ten vieną kitą žodį kažką ištardavau. Bet vėlgi nežiūriu, susakau, padedu, pagarsinu, nusisuku ten kažką tipo čia darau. Bet tas noras va po truputį save laužyti ir būti tokioj nekomforto zonoj, jisai buvo ir viskas. Tai aš dabar jau 21 metai, galima sakyti, esu didžėjus. Tai man tas yra beprotiškai svarbu. Ir dabar, kai tu jauti, kad, tarkim, kad groja Radistai Village mūsų festivalį, žinai, ten 5000 žmonių. Ir tu neįsiduok, koks yra jausmas, kai tu leidi savo muziką, pritildai šiek tiek, ir tai 5000, žinai, atkartoja, badainuoja, pakelia rankas. Gali būti nemiegojęs, gali būti nevalgęs, gali būti blogiausios nuotaikos. Bet ta energetika, kuri ateina, tave užkrauna taip, kad tu, sakau, negali po to atsigauti. Tiesiog norisi išeiti, norisi apsikabinti, norisi fotkintis, norisi kalbėti. Toks kažkoks keistas, kažkokia keista būsena, kažkokia surobė tu patinki. Love is in the air. Žinok, wow. Tai vat dėl tokių akimirkų, va dėl tokių akimirkų aš ir toliau esu motivuotas toliau daryti, žinai. Tiek po Radistų, tiek po Giovanni. Ir dabar sakau su ta Lenkija projektas, kuris irgi taip netyčia gavosi, man į Facebooką parašė, nes aš buvau išleidęs su džiazų kūrinį. Ir parašė toks Lenkas, sako, man patinka šita daina, sako, aš noriu ją galbūt išleisti. Aš pasižiūrėjau apie tą Lenką jokios informacijos, apie tą leiblą jokios informacijos, toks, žinai, pseudo. Galvo, ką tu čia dabar mali, žinai? Kažkoks Ježa. Toks Jaroslav, Jerekas, žinai. Jerekas.
Bet aš paskui taip pergalvoju, nu bet kas blogo gali nutikti? Nu, ta prasme, sakau, Lietuvoje šitas kūrinys ten ir taip jau per 5 dienas surinko milijoną. Taip, aukščiau, jis čia Lietuvoje ir visai gerai skambės, nes džiazų vardas, žinai, viskas kaip ir gerai, bet kad patekti į kažkokią kitą šalį, į Lenkiją, nu, aš kažkokių šansų daugiau neturiu. Tai daviau savo vadybininko numerį, tas Jaroslavas Jarikas paskambino, ir Davidas man atgal perskambina, sako, nu kaip, sako, nu, bičas kokių 45 metų, sako, jaučiasi, kad supranta apie ką kalba, sako, tu pats spręsk, ar tu nori atiduoti ar ne. Aš sakau, žinai ką, atiduodam jam tik Lenkijos teritorijoje tą kūrinio teisės, ten sutarėm procentus, ir sakau, tiesiog pabandom. Tai padarėm, ir aš visiškai nesitikėjau, žinok, o jisai pasirodo, yra labai motivuotas darbininkas, toks kaip čia pasakyti, arba jeigu turi idėją, jisai bet kokiom priemonėm bandys ją įgyvendinti. Tai jisai susitarė su didžiųjų radijų stočių, tokia kaip RMF, kur ten yra 40 milijonų klausytojų direktorium, susitikti ir bandyti parduoti tą kūrinį, tiesiog kad, vat, pažiūrėkite, čia geras kūrinys. Nu ir ką tu galvoji? Jisai įtikino praktiškai 3 didžiausių radijo stočių tos programų direktorius, kad paimtų tą kūrinį. Ir tada tik laiko buvo klausimas. Jisai sprogo, aš sakau, aš negaliu patikėti, atsiverčiu nacionalinį topą, žiūriu Giovanni, featuring Jazzu, antroji vietoje, Keep it to myself. YouTube irgi komentarai, vien lenkiškai, žinai, siunčia Lietuvos lenkai, nu ten, kur važinėja turbūt. Sako, per dieną ta didžioji radijos stotis grojo 8 kartus, žinai, tavo kūrinį. Ir vat, parašė Facebook'e, toks atsitiktinumas kažkoks, čia, žinai, toks, kur net neplanuotas buvo. Tai niekada nežinai, žinai, kaip čia gali apsiversti viskas. Tai džiaugiuosi, kad ir antrą kūrinį, kurį mes įrašėm su Jazzu, įvertino vėlgi tas pats programų direktorius, premjera turi būti čia už 3 savaičių. Na, ir žiūrėsim, kaip seksis. Tai man va tas va, netikėtumo faktorių, žinai, kur nežinia, gali per parą čia atsidurti kažkokioje kitoje, galbūt šaly ir topuose, tas va, labiausiai veža. Buvo pas tave kada nors toks tikras, ale tikras overnight success, kur išleidai gabalą pirmą kartą, kada tai buvo. Ir tai atsibūdė žinučių krūvą, komentarų krūvą, YouTube topuose. Gal per vieną naktį nebuvo, bet atsimenu toks breakthrough buvo tai 2011, kai išleidau tokį Giovanni Miami Dream, ten visiškai instrumentinė versija, bet ta versija, tas toks hausovas šokių kūrinys, jisai tapo tais metais tokia, žinai, toks legendinis kūrinys, kur absoliučiai visi žinojo, žinai, tik Miami Dream, tai buvo mano vizitinė kortelė. Bet kur gročiau, žinok, tai buvo super, super hitas, nors nebuvo nei vieno vokaliuko, tiesiog toks labai, labai geras grūvas, kurį mes su Karoliu sukūrėm Londone, tenai sėdėdami tam tokiam rūsy tiesiog, žinai, ir gimė irgi taip spontaniškai. Tai va tokie momentai, žinai, kai tu padarai kažkokį kūrinį ir jisai tampa kažkokia tai, ne tai kad legenda, bet kažkokį įspaudų daugybė žmonių, žinai. Tai keičia galbūt net ir jų gyvenimus. Pavyzdžiui, Keep it to myself, tai ten tekstas yra parašytas tokių 5 švedų. Beprotiškai gili daina, žinai, apie meilę, apie galbūt ne visai tokia sėkminga meilė. Kiek rašo žmonių, žinai, įvairiausių pakraipų, sako, kaip ši daina, sako, yra apie mane, kaip jie išgyvena tai, žinai, kaip jiem padeda susitaikyti situaciją. Tai va tie momentai, žinai, ne tik, kad tu padarai kažkokį gabalą komercinį, kuris ten, tai palinksmas ir panašiai, bet yra tam tikri momentai, kur tu pakeiti galbūt ir žmonių gyvenimus. Ir panašiai, tai vat šitoje vietoje irgi labai, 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 labai gera ir smagu, kad tai vyksta. Jonai, klubai, tusovkės, festivaliai įvairūs, daug žmonių, daug jaunimo, narkotikai, moterys, merginos, kada nors buvai ant tos užlipęs slidaus kelio, ir jeigu buvai, kaip nulipai, arba kaip tada bandėjai nuo to ir atsitraukiai? Buvo gal pati pradžia radistų, kai mes sukūrėm radistų laidą, tai buvo tokie jaunatviški mūsų rock'n'rollo metai, žinai, kai viskas ėjosi labai labai lengvai, iš tikrųjų, kai ateini į laidą ir visą laiką gali skirti jai, nes mes daugiau nieko neturėjom, žinai, ir norėjom įrodyti, kokie mes galim būti faini. Bet tą fainumą mes iš savęs demonstravom, nes mums labai labai patiko, kad galim eterį, turėjom didžiulę laisvę, galim daryti tai, ką norim. Rolandas, žinai, kaip
charizmatiškas, visai kitokia asmenybė negu aš, įdėjo tokį humoro laisvumo jausmą. Aš vėl iš kitos prizmės, žinai, ten skambučius, visokius, ten sudėjom tokį didžiulį tokį bumą, kuris labai staiga pradėjo sproginėti ir ten, sakau, mes per porą metų jau buvom klausomiausia radio laida, M1 lenkdami vakarais ten 3 kartus gal, žinai. Ir jautėm tą tokį didžiulį palaikymą. Ir aš buvau tada didžėjus, bet grodavo taip gan retokai. Ir aš sakau, Rolandai, sakau, kodėl mes dviese negalim išeiti į klubus. Ir sakau, aš tave pamokysiu ir galim, kaip radis, tai nebebūt radio laida tik tai, bet ir klubo kažkokie tai būt didžėjai. Ir pradėjom grot. Nu ir tada, žinai, vakarėliai, daug vakarėlių. Patys pradėjom organizuoti Nidoje. Tas jaunatviškumas mūsų maksimalistinis toks. Tai yra visko yra buvę, bet aš galvoju, kad pas mus su Rolka visada buvo tas toks, sakau, kritinis mąstymas. Kaip tu elgiesi, ką tu darai, žinai? Visada save kažkaip analizuoji. Galbūt man filosofija padėjo. Tai aš visada stengiausi palaikyti tokį viduriuką. Ir čia turbūt ta pagrindinė, žinai, tokia, galima sakyti, nenusivažiavimo priežastis. Nes visada turi save prilaikyti, negali savęs atpalaiduot taip, nes, nu, didžiulė atsakomybė yra. Prieš ką? Prieš tėvus, man atrodo. Man tai, aš nenorėčiau, kad mano mama pergyventų ir galvotų, blemba, koks Jonukas čia nusivažiavęs ir panašiai. Aš visada norėdavau prieš ją, prieš tėtį, prieš mamą atrodyti solidžiai, sėkmingu, būti geru, padėti jiems. Man čia buvo tokia, žinai, kaip ir tokia vertybė. Ir galų gale norėjusi sukurti kažką, kad tu turėtum ilgą laiką. Nes aš visada spardydavau savo užpakalį, nes galvojau, nu kada man visa tai baigsis? Žinai, toks atsikeli ir ten, nu va, čia gerai pasitūsinom, čia reitingai geri, bet vis tiek kažkada turėtų atbaigtis. Ta tokia baigtinumo išraiška, aš visada mąstydavau realiai. Ir kai tu visada tai prisimeni, tokie gaunasi toks, kad tu esi tokio visai nekomforto zonai. Visada čekini, ką čia naujo gali padaryti. Todėl ir atsirado labai daug mūsų skirtingų veiklų, žinai. Po to atsirado televizija, privatus renginiai, ten vestuvės, gimtadieniai. Galų gale pradėjom organizuoti savo mažus renginius, tai ir paskui gimė festivalis. Tada radistai, DJs, muzika, 2 albumai, mano Giovanni muzika, dabar ir muzikinis leiblas. Tai va, tu visada čekindavai, žinai, kas čia, kaip čia ką išskaidyti tą veiklą, kad jį turėtų kuo daugiau, žinai, atšakų. Ir kad tai tu darytum, tu turi būti, nežinau, pailsėjęs, turi būti sveikas, turi būti energingas. Tai visada mes stengiamės eiti ir sportuoti. Rolandas dabar iš viso teniso asas, žinai, sportuoja daug. Aš lankau jogą, kvepavimus, vaikštau į GetFitą, crossfitą sportuoju. Žodžiu, stengiuosi savo, suprantu, kad mano kūnas yra, žinai, mėsos gabalas. Ir jisai sensta, jisai, žinai, gali susirgti. Ir aš pastebėjau, kad nuo tų visų vakarėlių ir viso to tokio nesaikingo gyvenimo, jisai tingi, jisai yra nervuotas, jisai yra piktas, jisai yra nemotyvuotas. Ir viskas tada stoja. Tu absoliučiai nieko nenori. Ir man tas jausmas labai labai nepatinka. Tai yra visiškai priešingi negu aš. Tada pradėjau ieškoti, kokių čia vat, metodų, praktikų galėčiau, kad jausčiaus tiesiog geriau ir galėčiau būti energingas ir suteikti visą savo, tarkim, ir žinojimą, mokymasi į savo tas veiklas, kad galėčiau nu, tiesiog būti happy, laimingas, žinai, rasti tas prasmes. Ir va, aišku, nesakau, kad, žinai, aš esu dabar abstinentas, šiandien nebetūsinam, kaip tik vat praeitą savaitgalį čia atvažiavo draugas iš Londono, su draugais susitikom, išėjom į vakarėlį, klubą, pasišokom, pabendravom, žinai, ir bet tai yra toks, gal sakyčiau, planuotas ir disciplinuotas, žinai, vakarėlis, kad vat, skyriai savo, laiko, viskas dabar miegot, išmiegė, atsikeli, pavalgai, vėlgi grįžti į tą ritmą. Kaip ir Kobe Bryantas, žinai, pasakė, sako, aš galiu eiti su tavim pasitūsinti, sako, aš galiu pagert su tavim, tipo. Bet sako, supranti, kad aš 5 ryto, sako, būsiu prie tavo hotelio kambario ir mes eisim į sporto salę. Sako, tu pats kaltas, jeigu savo tą miego laiką, tipo, skyriai tūsam, žinai. Pasiva taip viskas sudėliot. Tai aš manau, kad ta disciplina savo privalo būti.
kad nebūtų chaoso, kad nebūtų, nes nuo chaoso, nuo nebežinojimo, nuo kūno kažkokio susirgymo, viskas tada eina taip žemyn. Ir svarbiausia yra tavo sveikata, tavo ta energija. Nes tu neapgausi kūno, žinai, sakau, tai yra mėsos gabalas su visais savo trūkumais ir privalumais. Ir tu ką gali padaryti, tai reiškiasi, kad jį puoselėt ir mylėt. Ir yra tam tikrai labai daug praktikų, kaip tu gali ilgiau išbūti gyvybingas. Tai aš tą stengiuosi ir daryti. Jonai, prieš, jeigu bijausiu klysti, man atrodo, ne praeitais, o už praeitais metais tavo kolega, nu, pasibaigė jo gyvybę, Avicii. Taip. Kaip tu sureagavai ir ar davė kažkokių tai tau pamokų būtent šitas įvykis? Aš kaip tik tuo metu buvau Atėnuose, mes kaip tik atrodo su Žalgiriu skridome žiūrėti atkrintamųjų varžybų, kai jie žaidė prieš Olimpiakose. Ir kaip tik atsimenu, mes einam į areną, ten dar taip sudėtingai patekom į tą areną, nes jokių būdų negalėjau užsidėti žalios maikutės, nes jeigu tik pamatytų tave tenais, jo, ten yra atvejai buvo, kuomet ir baigėsi mirtim. Nu, žodžiu, labai... Turiu mini, kad graikai pajungtų. O, čia yra atskira istorija, žinok, ten. Istorija tokia, taip pat užbėgant ar įvykiams už akių, važiavom taksi. Taksistas buvo toks fainas, tipo, pasakoja čia kažką. Ir paklausė, sako, tai koks jūsų tikslas čia? Sako, mes atvažiavom krepšinio žiūrėti. Jis taip pasižiūrėjo. Sako, o už ką jūs sergat? Nu, tai mes sakom, už Žalgirį. Sustojo, go out. Rimtai? Taip. Graikai, kur ramus, turėtų sėdi prie parduotuvės savo ir rūko. Olimpiakos fanai yra nesveikia visiškai. Yra kiek daug vykė ten ir sakau, mirties atveju. Ir ten Olimpiakos ir Panathinaikos yra dvi priešingos komandos. Panathinaikos buvo Jasikevičius žaidė ten, tai Panathinaikos jį myli, dievina. Olimpiakos, įsivaizduok, arenoj. Mes ten buvo pasodinti pačiam aukščiausiam. Aplink mus buvo gal 20 apsauginių su tais vat, visais. Ir kaip Lietuvoje, tarkim, įprasta per Žalgirio areną, kad skanduoja visokias fainas, žinai, skanduotės, ten palaikymą, groja muzika, tai buvo ten trys skanduotės, be jokios muzikos, tiesiog rėkia, žinai, žmonės. Mirk. Tai buvo pirma, Šarai, mes išpisom tavo mamą, Šarai, mes išpisom tavo žmoną ir Šarai, mes nužudysim tavo vaikus. Kokia kalba? Graikų. Aš nežinau, man paskui tik pasakė išvertė, va taip skanduoja visą laiką, įsivaizduok. O Šaras jau treneris buvo tuo metu? Taip, Šaras buvo Žalgirio treneris. Ir kai Žalgiris laimėjo... Bėgot greitai? Ne, mes nebėgom greitai, mus dar laikė. Ir ten išėdinėjo tie žmonės, žinai, ir liko ultros tie vadinami. O jie yra tokie, kad nu, ten išsilavinimas yra minusinis, galima sakyti. Jie tiesiog yra... kažkokių mafijozų, pakalikai, galim sakyti, tas raketos ar kaip tie, kurie vykdo, žinai, jie tiesiog be jausmų, jeigu nužudyti, nužudyti, žinai, tai va. Ir kažkas iš lietuvių, mes ten žaliai apsirengė, vėliavą dar iškėlė, pradėjom skantuoti, Žalgiris ten, žinai, ir išgirdo, ir tu nesizduoji per kokias 10 sekundžių, kai pradėjo visi švilpt, kas ten liko, žinai, ir kaip skeriai pradėjo lipti tom pas mus, mesti įvairiausius butelius, kėdės ten, žinai. Tai subėgo greitai visi policininkai, mus ten uždengė. Mes kokias 3 valandas turėjom dėl tų mūsų lietuvaičių, kurie pradėjo ten skanduot, likti tiesiog arenoj, nes mūsų dar lauke laukė huliganai su akmenim, su nu, kaip riaušės būna. Mus ten, sakau, vos išvedė sveikus gyvus. Atrodo, kad, žinai, ką čia jie gali padaryti, bet tu nematai jų. Aš kaip pamačiau akis vieno, nes žinai, mes taip žiūrim, jisai žiūri ir tu matai, kad jis tave tikrai nužudytų. Ta prasme, jisai be jokios, ne tai, kad ten, žinai, ten piškį papliauškų ar duotų į galvą, jisai tave tiesiog nužudytų tave. Tai man po to Mačiulis rašė Jonas, žinai, jis irgi žaidė už Panathinaikos. Sako, nesidėkit žalių maikų, sako, nu nejuokaukit. Nes kai jie žaisdavo, tai būdavo tokie tinklai uždėti, kad, žodžiu, negalėtų mėtyti jokių daiktų. Nes kai tinklų nebūdavo, tai sakė, į obolius įsidėdavo skutimos į tos peiliukus ir mėtydavo. Žinai, sako, tai daug kam yra prakirtę visokias ten. Tai kai tinklą uždėjo, tada tie graikai sugalvodavo labai prastą dalyką. Išgerdavo alų, prisisiodavo į bokalus ir tada ir per setelį, žinai,
aikštė. Viskas eidavo. Tai va toks yra krepšinis Graikijai. Aš negalėjau patikėti, žinok, ta prasme, kas ten vyksta, tai paskui labai ramiai, be jokių įsišokimų, jeigu tave veža taksi, atsargiai paklausinėjai, kas jam patinka, jeigu tik matai, kad Panantinaikos ir pasakai, kad esi Kevičius, tai jisai uždyko tave gali nuvežti, kur tu nori. Va, o kalbant apie Vyčį, tai vat čia buvo toks prisiminimas, žinai, kad kada vat tie įvykiai įvyko, tai vaik, aš tai iš viso labai... Labai pergyvenau ir toks, žinai, toks praradimas, nes emocinis prieraišumas buvo labai didžiulis. Aš įsekiau nuo pat pradžių, kai jisai tik pradėjo, atsimenu, dar jisai dėdavo tos bootlegus į YouTube'ą, žinai, tiesiog neoficialiai išleistus, tiesiog labai norėjo prasimušti. Ir aš galvoju, blamo, kaip gerai daro bičias muziką, kažkada jis tikrai sukaupė kalas. Ir po to prieš dar jo mirtį žiūrėjau tą dokumentinį filmą, kuris yra antiek ir baisus, bet antiek ir pamokantis. Ir ten tu žiūri ir atrodo, tu žinai, kad jisai mirė jau ir tam filme tiesiog eina žingsnis po žingsnio link tos mirties. Nes kiekvienas įvykis, kurį jis patyrė tame filme, nu tai vedė į depresiją. Jis ten iki pat dugno buvo nusileidę, žinai. Per metus ten turėjo keli šimtus tų koncertų, žinai. Visas susirgęs, visas filmuoja jį, kuris ten visiškai, žinai, auti yra. Sako, prašau, aš nebegaliu jau groti, pavadimink. Sako, aš nebepagrosiu, aš sako, aš numirsiu, žinai. Vadimininkas sako, sako, tu negali, sako, tu privalai, nes bus, žmonės labai praras daug pinigų, sako, tu privalai. Ta sako, ne, taip pat šokim, sako, aš nu, tikrai mirsiu. Tai vat, matai, kaip jis ėjo link to, žinai, ir ten taip baisu, ir tas vadybininkas iš jo padarė, nu, superstarą visiškai, bet tuo pačiu, galim sakyti, jį ir nužudė, nes... Tokiu tempu žmogus nepakelia, žinai. Jisai dar buvo intravertas, kur jam stovėti prie žmonės ir buvo didžiulis iššūkis, žinai. O tu kiekvieną dieną po 2-3 šau turi, be miego. Ir jisai tą tokią baimę arba tą tokį nenorą būti tarp žmonių, jisai visą laiką gerdavo, žinai. Alkoholiu malšindavo. Ir kai tu patenki į tą liūną, kai tu turi beprotiškai paskui daug renginių, tada prasideda kitokios medžiagos, viskas susideda, nu ir va, pavyzdys, kūnas tavo visiškai atsisako. Sako, stop. Psichikas sutrinka ir viskas, ir tada žmogus prieini vat vieno, galvoja, kad kitos išeities nėra. Tai yra, sakau, labai sudėtingas tas atlikėjo gyvenimas, ne kiekvienam jį ištverdžia, žinai, tai visi galvoja, vat, kaip norėčiau būti žvaigždė, kad mane čia fotkintų, kad aš čia važinėčiau su puikiom mašinom, turėčiau daug draugų, ten tarp vakarėlių visokie, visi mane gerbtų, mylėtų. Bet yra kita pusė, yra daug baisesnė pusė. Nes susigyventi su tuom, kiek tu patiri challenge'ų, kiek tu patiri heito, žinai, daugelis galvoja, kaip mane myli, bet yra 50%, kurie tave nemyli. Ir kaip skaudu, žinai, išgirsti kažkokią galbūt ir tiesą, kuri tavo vaikystė kažkada buvo stipri ir tau pasako, žinai, taip tiksliai. Tai čia reikia beprotiško didelio sąmoningumo, žinai, tokio atsiribojimo ir supratimo, kad visada bus 5%, kurie tave mėgs, 5% tave, kurie nemėgs. Kai tu šitą turi, tą tokį balansą, kai tu turbūt ir praktikuoji kažkokius tai, vat, kvepavimus arba jogą, kai tu esi tiesiog tokios ramybės būsenos, žinai, nėra kažkokių arba labai aukštai, arba labai žemai. Tada turėtų viskas būti gerai, bet dažniausiai būna visokios psichozės, žinai, ir tu su psichika labai greitai gali susipykti, o tada prasideda baisiausi dalykai. Robertas De Niro kažkada yra pasakęs, sako, mums moka 20 milijonų už filmą ne už tai, kad mes vaidintumėm, o už visą tai, kas vyksta po filmavimo arba tarp filmavimo. Sako, jūs neįsivaizduojate, ką tai reiškia, kai jūs visi pažįsta, kai jūs negalite tiesiog praeiti gatvę ir viskas. Taip. Jonai, kelis kartus per šitą pokalbį minėjai aukštesnį. Tu esi tikintis žmogus? Aukštesnį? Aš aukštesnį, žinai, miniu kaip visatą, o ne kaip religija arba žmogaus sukurtą, parašytą tekstą. Aš tikiu į visatos dėsnius, į gamtos galbūt daugiau dėsnius. O tas dievas, kaip tu jį pavadinsi, žinai, jisai gali būti tavyje, bet ne tokį, kokį piešia religijos. Ypač kuo toliau, tuo labiau
tie visi, žinai, skandalai. Ir galų galę šiaip pasidomėjus visą, žinai, krikščionybės istoriją. Tai sukurta tokia didžiulė jėga ir manipuliuota tiek daug žmonių, žinai, kad pavyzdžiui, viduramžiais įsivaizduok, ateitų mergaitė pas kunigą, neščia, ir prisipažintų, kunigėlį, aš nusidėjau, aš permiegojau su berniuku, štai vat čia vaisius, nežinau ką daryti. Kunigas tais laikais pasakytų, tu kalta, tave ant laužo, inkvizicija ir ten, žodžiu, viskas, kad tu esi kaip ragana. Dėl to, kad jisai vadovavosi ale surašytom taisyklėm, kad va tokios taisyklės yra ir viskas. Tai yra dogma ir daugiau nieks nekintama. Bet kai tu matai dabar kokie amžiai, žinai, kaip viskas keičiasi ir supranti, kad kažkas kažką parašė ant to popieriaus ir reikia tai vadovautis, tai yra per netiesiog net nežmoniška, žinai. Kryžiaus visi tie karai, vėlgi tiek daug, ta religija, krikščionybė turbūt daugiau nužudė, negu išgelbėjo. Tai čia, žinai, atskiros temos, aš sakau, tikiu į dvasingumą, o ne į religiją, nes religija ir dvasingumas yra visiškai skirtingi dalykai. Jeigu religija, tai galėtum sakyti kažkoks kontraktas, žinai, jeigu tu darysi taip, tai reiškia, tu vat būsi toks, patipliusi į dangų. Jeigu klausysi ten, laikysias Dievo įsakymų, būsi vat toks. O aš esu dvasingas ir noriu būti dvasingas, tai reiškia, aš esu ieškojime. Aš ieškau savęs, ieškau, kaip būti geresniu, ir ta kelionė gali tęstis begalybės. Aš neprisirišu prie kažkokių žmonių, fanatikų sugalvotų vat vieną dieną kažkokių taisyklių. Aš esu savikritiškas, turiu savo galvą ir stengiuosi suprasti pasaulį kaip visatą. Kaip gamtos reiškinį, žinai, kad vadovautis tais visatos dėsniais, o ne kažkokio tai fanatiko sugalvotom tiesom ir kad visas tada pasaulis turi jo sekti. Ir kuo toliau, tuo matom, kad ta religija eina į kitą pusę visai. Ir va, tada žmogus, žinai, tiesiog yra humaniškas, o nebe dievo baimingas, kad dieve dabar aš čia kažką tai padariau ir tada save baudžia. Ir ta bausmė kaltė, ji nepadeda tau, supranti. Gyventi su kalte, su baime, kaip tik tave stabdo. Tu turi būti harmonijai, tu neturėti nei bijoti, nei būti labai pasikėlęs. Tu turėti tiesiog būti va toks laisvas, nei teisti, nei kažką ten smerkti ir žiūrėti viską iš viršiau. Tai man toks supratimas yra priimtinesnis negu patikėti kažkuom ir vadovautis tom taisyklėm, kurios, kaip matome, per amžius labai labai keičiasi. Aš žinok, Jonai, manau, kad prieš tos 2000 metų, kada buvo rašyta visa Biblija, aš manau, kad tas žmogus arba klanas, grupuoti tų žmonių, rašydama tą knygą, jie puikiai suprato, kad žmonės yra vis dėlto gyvuliai. Ir kad bent jau kažkaip sutramdyti tą gyvuliškumą mumise, jie parašė tuos bent jau įsakymus. Ir žinai, man labai juokinga, kai žmonės yra nusidėjėliai ir jiems tiesiog užtenka nueiti pas kunigą, pasipasakot ir viskas bus atleista. Aš, tėvė, aš nužudžiau žmogų. Atleista. Ir mes žinom tokius absurdiškus atvejus, kai kriminalinis pasaulis visą tikintysis. Jie kaip ir tiki tais dievo įsakymais, bet jie pažeidžia bene kiekvieną. Turbūt tik tai savo tėvus gerbia ir viską. Visi kiti įsakymai yra tiesiog pažeidžiami. Ir čia toks, ir iki šiol aš matau pas žmonės, jie iš to tikėjimo pasiima tik tai kas geriausia, o kas jiems nelabai limpa, sakykim, numoja ranką. Taip. Ir dauguma jūs net neskaitę yra tos knygos. Absoliučiai. Aišku, žinai, tikėjimas yra svarbiausia, žinai, žmogui. Jeigu jisai netiki, tai vėlgi blogai, bet tas tikėjimas turėtų būti adekvatus, tu turi suprasti, kritiškai įvertinti viską, o netikėti, kad vat nusileis dabar dievulis, perskirs upę ir tu ją praeisi, žinai. Nu, ta prasme, tu turi suvokti, kad tokių stebuklų nėra. Stebuklas yra pats žmogus, žmogaus gyvybė ir tas ieškojimas ir supratimas, kaip pasaulis egzistuoja, ypač kai dabar mokslo pažanga yra tokia didžiulė, žinai, kai genetika ir visi aukščiausi moksliniai atradimai parodo ir rodo, kai galime matyti per mikroskopą, žinai, kas ten dedosi visur aukštai ir panašiai, tai kokiu reikia būti, nežinau,
paveiktų tradicijų arba tėvų, senelių, kad dar vis tikėtum, kad vat, ateis kažkas čia, nusileis ir tau kažkokį ten padarys, žinai. Aš tikiu humanizmu. Humanizmas, žinai, tai nėra kažkokia religija, bet vat, jisai sutvarko visą tai, kad vieni kitus pradėjom gerbti, žinai. Nereikia būti ten religingu, kad tu būtum geras. Yra daugybė religingų žmonių, kurie iš viso kažkokie remiasi dogmom ir dar labiau kenkia žmonėm, kaip tu ir pasakoji apie nusikaltelius, žinai. O kitas gali būti visiškai jokios ten religijos neišpažinėjęs, bet jisai tiesiog yra geras. Padeda daugybė žmonių, vadovavęsi, žinai, humaniškom taisyklėm, tai reiškia, kad nebūtinai tos 10 dievų įsakymų ir panašiai. Tai aš tai nemėgstu, sakau, tos kraštutinumus eiti ir ten... Kuo toliau, tuo labiau suprantu ir tas mano ieškojimas dvasingumo yra daug man naudingesnis, negu vat, kai vaikystėje galvojau, kad dievulis man nulėmė mano likimą, kad likimas mano jau yra sudėliotas, kad aš nieko, jeigu jau nemokėjau, tai ir nemokėsiu. Ir filosofija visos, mes irgi religijas ten studijavom praktiškai visas, žinai, buvo religijos studijų kryptis tokia. Tai kuo toliau aš peranalizęs visas tas religijas supratau, kad jos galima pasakyti gimusius iš vieno, nes vadovaujus tais pačiais principais ir tas mano ieškojimas dvasingumo, sakau, jisai mane taip sustabdė, kad aš nebebijau kažko tai, nes seniau tai tu tiki kažkokiais tokiais keistais, galvo, blemo, čia dabar taip ir bus, žinai, prisikalt, tokia, jautiesi kažkoks įkalintas, kažkokią kaltę jauti ir tas kalties jausmas, jisai taip tave stabdo pasiekti maksimaliai, kad tu gali. Nes prisigalvoji, kad kažkas šitą vienu baus, dar kažkas įvyks, kad tu taip žinai. Tai nežinau. Čia atskira tema apie tą religiją, bet kuo toliau, tuo labiau aš sakau kažkaip ieškojimuose kažkur visai kitur. Jonai, 5 metai studijų filosofijos, visos skaitytos knygos, pačiam 35 metai, nu jau tikrai matęs gyvenimą. Atradai atsakymą, kokia yra gyvenimo prasmė? Kad tai būtų viskas paprasta. Niekada ir, man atrodo, neatrasim, žinok. Kiekvienam yra savo. Tik tai yra, aišku, jį turi būti. Be prasmės mes nesikeltumėm iš lovos. Kiekvienam prasmė yra savitas, nežinau, išgyvenimas. Man galbūt padėjo sudėlioti, žinai, būtent tas vertybių išanalizavimas arba savo taisyklių išanalizavimas. Kuom aš gyvenu, kuom aš noriu gyventi. Nes kartais mes darom įvairiausius darbus, vienus darom su tokiu užsidegimu, kur tu neskaičiuoji valandų ir tau gera tiesiog būti. Gali ir naktį atsikelti ir kažkaip, problema, galvo, kodėl taip. O kitus, nu tiesiog per prievartą, negali. Nu negali niekaip. Tai vat, kai tu išanalizuoji, aš išanalizavau ir supratau, kas man labai patinka, ir tada ta visas jėgas nukreipi į tuos geriau, o negu tuos, kurių nepatinka, jos tiesiog, nu supranti, kad visko tu negali daryti. Tai ta prasme, atrandi va, tose vertybėse, tose taisyklėse ir aš, sakau, nusistatęs jas taip, kad mano prasmė dabar yra ieškojimas. Aš ieškau daug įvairiausių dalykų, sakau, pradėjau ten studijuoti tą oratorystę, eiti visokias praktikas ir ieškoti ir didžiausias džiaugsmas yra, žinai kas, kai tu atrandi tai, kas tau naujai patinka, kad tu va 3-5 metų galvo, blemba. Jauties kaip vaikas. Wow, koks geras dalykas. Tai vat šitas turbūt labiausiai ir žavi, žinai. Aišku, ten prasmėgi galima sakyti, kad ir šeima tenais, žinai, žmona ir panašus dalykai, bet toks, aš kalbu dabar taip labai apibendrintai, tai kas tave verčia keltis ir eiti ir daryti, motyvuoja, tai aš manau, kad kiekvienas žmogus turėtų taip labai labai save savikritiškai pasižiūrėti, daug užduoti savo klausimų, galbūt su kažkiam popieriaus susibraižyti ir tu turi savęs išanalizuoti, paklausti. Nes tas plaukimas pasroviui, ai čia kažkaip bus, čia kažką, gal čia kažkoks čia, man kažkas paskambins, čia gal vis tiek aš esu fainas, žinai, toks tikėti kažkokiais stebuklais, tai nieko nenuveda. Jeigu tu ieškosi, eisi ir būsi galbūt gale ne komforto zoną ir nebijosi tų challenge'ų, tų tokių, žinai, susidūrimų su tokiais nejaukiom situacijom, kai reikia šiek tiek taip įjungti tą tokį savo, nežinau, tokią būseną, kuomet gal tau jį nepatinka, bet tik tokiom situacijom tu kažką gali pasiekti.
visi, turbūt, paskaitykime biografijas, autobiografijas visų žmonių, visi kažką pasiekė, kai jautėsi mėšlinai, šudinai, žinai, kai reikėjo įrodinėti. Nes jie tik tada įjungė visą savo jėgas ir darė. O ne taip, kad, žinai, guliu, žiūriu ten Netflixą ir galvoju, blema, koks aš fainas. Va turbūt man rytoj paskambins iš kokios įmonės ir pasiūlys man kažkokį darbą. Mhm. Gal. Laukiu toliau. Jo, laukiu toliau. Ir tada pradedi kaltint save, kitus, aišku, kitus labiausiai, nes aš esu gi afigienas. Ašgi studijavau čia, žinai, aš viską moku. Bet ne viskas apie tai. Žinai, tokia yra sudėtingas paveikslas. Kad būtų tas toks vienintelis receptas, kaip, žinai, viską padaryti, tai būtų labai paprasta. Tai tas ieškojimas ir atradimas yra, vat, sakau, prasmė ir džiaugsmas. Jeigu atėjus valandai X, kada jinai ateis, po 50 metų, galbūt, niekada nežinom, galbūt ir po savaitės, tu staiga sužinai, kad visas šitas gyvenimas, kurį tu nugyvenai, kur tu kažkas stengiasi daryti, kūrėjai, darėjai, yra tiesiog kažkieno simuliacija. Nusiviltum? Ne. Jeigu tai man tekė, kaip čia pasakyti, džiaugsmą, prasmę, nes taip ir gali būti, žinai. Svarbu, kad tu pats pajaustum, kad tu tai darai nu, naudingai savo. Ne kam, kažkam kitam, ne tau, kad kažkas liepia. Jeigu man, pavyzdžiui, nu, mano dabar visas gyvenimas yra, tarkim, muzika, renginiai, garsinti knygą man patinka, žinai. Ir aš tai darau su kiekvieną dieną su džiaugsmu, aš jaučiuosi gerai. Nu, tai viskas. Tai ar tai buvo simuliacija, ar tai buvo realu, čia, žinai, vėlgi vertinimas. Bet svarbu, kad tai man teikia džiaugsmą. O džiaugsmingas žmogus, jis yra besišypsantis žmogus, jis galų galiai yra sveikas žmogus, jis yra geras žmogus. Nes tu parodik džiaugsmingą, gerą žmogų, kuris norėtų kažkam kitam pakenkti. Kuris norėtų parašyti kažkokį blogą komentarą, įžeisti. Nu, taip nėra. Tai vat, ar tai būtų simuliacija, ar ne, man tai visiškai velniop. Tik tai būtų, kad gera tada simuliacija, žinai. ilgiau testusi. Bet dar vienas toks juokingas momentas, pavyzdžiui, su tais blogais komentarais. Arba ta agresija, žinai, komentarų žmonių. Tai anot Demartinio, Džono Demartinio, tai jeigu, pavyzdžiui, aš sakau ant tavęs kažką, kad, nu, tu esi ten Idiotas ir nepatinka man tavo vedamos arba vat, podcastai daromi, nes tu nepakalbi taip, kaip norėčiau, žinai. Tai reiškia, kad tai yra veidrodinis tas efektas, kuomet lygiai tą pačią savybę to nemokėjimo, tarkim, kas tau atrodo, tu turi pas save. Viską, ką mes kaltinam, peikiam ir sakom, kad jis yra lievas, mes turim pas save. Tik tai to nesuprantam. Bet sudėtinga tą pripažinti. Labai sudėtinga pripažinti. Ir aš tą pripažinau. Aš dariau irgi vėlgi tokį analizę. Išanalizavau, pavyzdžiui, kas nepatinka man kitame asmenyje. Ir tada tas savybės, kurios nepatinka, aš turėjau permastyti, ar aš lygiai tokių pat savybių neparodau kitiems. Ir tu nepatikėsi, ten užėmė gan ilgą laiko tarpą, žinai, gal 4 valandas. Bet kiekvieną savybę aš prisiminiau, kad tiek savo žmonai, tiek kolegoms, viską tą patį darau, ką jie tas žmogus, žinai. Tai vat yra labai labai keista, bet tai yra mumise. Tai kai tu, sakau, išanalizuoji, kritiškai pažiūri į save, tu tikrai nebesikeli, tu būni paprastas berniukas ir tiesiog, aš, pavyzdžiui, nesu nei vieno blogo komentaro parašęs. Niekada nekalbu apie kitą žmogų kažkaip kritikuodamas, blogai pamindamas. Nebent jeigu reikėtų, žinai, profesionaliai išanalizuoti jo darbą muzikiniais klausimais, nežinau, galbūt ir dabar skaitimo kokiais nors, žinai, kur aš irgi turiu tam tikrą patirtį arba radio reikalais. Bet vėlgi remčiausi tam tikrais principais, taisyklėm, kur ne šiaip susigalvojo, tiesiog, nes yragi sistemingas mokslas, kur tu gali įvertinti, ar jisai kompetentingas ar ne. Bet šiaip, kad vadovautis emocijom ir pasakyti, nu, tu esi šūdas, šitas gabalas yra koks lievas, žinai. Tai nieko neveda. Tik tave tai yra smaugia, tave daro piktą, tu nebegali tada pats atsipalaiduoti ir padaryti savo darbų, nes visada ta galva užkišta, žinai. Ir galų gale iš tų blogų komentarų tu pats iš tikrųjų labai daug mokiniesi, žinai. Tu perskaitai, aš tai kartais perskaitau, išanalizuoju, žinai. Bet niekada man nėra kažkokio pikčio kartėlio,
O kaip tik įvertinu, paskaitau, aha, žiūrėk, šitą nuomonę tokią pasakė, šitas galbūt jo, galbūt kažką teisybę, gal aš kažkaip čia tai pasielgiau, žinai. Tai tie heiteriai kaip tik padeda dar labiau tobulėti. Nes čia, kaip čia yra kaip challenge'as. Kai kažkas tau pasako, kad tu negali, kaip ta Šiaulių televizijos dama sako, kad tu negali, žinai. Nes yra vieni žmonės, kurie tau duoda paramą, tai yra tavo tie followeriai, kurie tave myli, visi giria. Ir tai, kai tave giria, tu nustoji tobulėti. Tu tiesiog, žinai, ai, seba, čia variau, čia ir varau toliau. Bet tik pasako, kad tu not good enough, žinai, čia yra tiesiog challenge'as. Ir tada tu, blemba, šitą gabalą biškį netaip sužiūrėjo. Blemba, reikia dabar kitą daryti, žinai, iš karto bėgi tą studiją, skambini čia į Londoną, važiuosi, žinai, daryti. Tai vat nuo to tu pradedi kaip tik dar labiau tobulėti. Ir ačiū, tai yra, reikia dėkoti heiteriams. Tai vat, žinai, toks labai komplikuotas, bet toks kaip išanalizuoji, tu supranti, kad tik tai dėl blogų komentarų ir pasakymo, kad tu nesi pakankamai geras, tu tobulėji. Ir ta gavimas tos paramos, arba kai tau sako, tu esi koks tu šaunuolis, tai irgi reikia žiūrėti labai labai atsargiai. Padėkoti, bet neužmigti ant to. Matai, koks receptas geras. Šitą savo žinok užsirašysiu, nes pastaruoju metu tikrai labai daug pagyrų gaunu, nes nu, sako, kad Vadimai eina, žinai. Jonai, keli paskutiniai klausimai, kuriuos užduodu beveik visiems savo svečiams. Įsivaizduok, jeigu turėtum galimybę paskambinti bet kokiam pasaulio žmogui. O dabar duočiau tau telefoną ir ten būtų tas numeris. Kam paskambintum ir ką pasakytum jam? Arba galbūt paklaustum kažko? Nebegalėčiau jam paskambinti, nes jis yra miręs. Bet jisai mirė čia ne per seniausiai, prieš kelis metus. Bet vėlgi, atrastas žmogus labai labai netyčia ir jis man pakeitė labai daug ką mano mąstysenoj. Tai Juozas Kazickas, lietuvių išeivis, amerikonas galima sakyti, bet vienas didžiausių verslininkų lietuvių, kurie pasiekė kažką Amerikoje. Jis man imponavo tai, kad jisai buvo iš Pasvalio, lankė tą pačią mokyklą, žinai. Ir aš skaičiau ir aš mačiau jį savyje, ten visos tos situacijos, kurias jis patyrė, ten biografija yra beprotiškai sudėtinga, tiek daug challenge'ų, žinai, ir išvažiavimas į Ameriką antro pasaulinio karo metais su $10 su žmona, o po kokių 7 metų jisai tapo metalo ir anglies ten gamyklos tiesiog multimilijardierium, žinai, kur New York'e Manhattan'e turėjo didžiulį ofisą tenais ir darė verslus, bet vėlgi ėjo per tam tikrus challenge'us, vat baigė taip pat filosofiją, buvo įstojęs į universitetą, kur praktiškai be šansų buvo įstoti lietuviams, žinai. Tai visos tos gyvenimiškos istorijos, aš jas taip pergyvenau, žinai, ir blogos, ir geros, jisai galų gale nusipirko tokią salą šalia Amerikos, kur skrido pas jį ir Marilyn Monroe, ir Kennedy visi, žinai. Ta prasme, ten istorija yra tokia, kad wow. Kur galima pasiskaityti šitos istorijos? Knyga? Juozas Kazickas, Vilties kelias knyga vadinasi. Autobiografija, kaip supratau. Nu, ta prasme, žinok, yra kažkas neįtikėtino. Ir kas mane dar labai, žinai, imponuoja, tai, kad jo vertybės, šeimai, žinai, žmonai, Lietuvai taip pačiai, jisai tiek mylėjo tą Lietuvą ir taip, žinai, stengiasi už ją kovoti įvairiausiais būdais, bandė pritraukti visokios Amerikos investuotojus, tai jisai turėdavo pokalbį su Lietuva per tokį teleskopinį telefoną. Bet tų pokalbį jisai galvodavo, kad klausosi, nes jisai su lietuvių politikais ten bendraudavo, bandydavo kaip čia pritraukti, bet rusai turėjo klausytis ir jisai tiesiog sugalvojo, kad kaip padaryti, kad nesiklausytų ir buvo vieni pirmųjų telekomunikacijų Amerikoje, kur galima be laido, o tiesiog, nu, ten, žodžiu, kažkokiais ten kitais, kaip dabar mobiliakai veikia. Tai jisai vat per šitą įkūrė pirmas Lietuvoj Omnitel kompaniją, čia jo kompanija, kur ta, žinai. Ir daug tokių, žinai, niuansų, 85 metų jisai vis kažko naujo išmokdavo. Sodininkystė, žinai, ten pasisamdė vieną biologą, kad jo saloj, nors ten klimatas visiškai netiko ir žemė netiko, aukti obelims, žinai, lietuviškoms obelims, bet jisai ten privežė visokių ten dalykų, kad jisai, nu, norėjo tas, žinai, lietuviško to tokio kvapo, vaizdinio ir beprotiškai daug mokinosi visą gyvenimą, žinai. Ir atsimenu, aš mokykloje, kai dar buvau, bet aš dar apie jį daug nebuvau žinojęs, aš gal 11 klasėje vedžiau tokį renginį, irgi ten taip gan blogai vedžiau, bet atsimenu, aš jį pristačiau ir jisai atėjo pasakė ten tokią kalbą, toks visas, žinai, šypsena, toks taurus žmogus, tokį iš akių matai, kad tikrai labai geras. Ir tokia mergaitė atsistoja pasakyti eilėraštį.
Labai gražiai, jis tai su žmona buvo, čia auksinis laikrodis, žinai, toks amerikoniškas, taip žiūri ją ir matau, kad ašara, žinai, griūna, jam ten krenta per skruostą. Jis atsistojo, jis įtraukė ten, aš kai šalia buvau, ten keli šimtus dolerių, iki šioje kišenė pabučiavo ją. Man toks įstrigo, žinai, vaizdas, nors aš tos knygos dar nebuvau skaitęs ir tik po daugybės metų, čia gal kokiais 2012, aš ją netyčia atradau ir pradėjau skaityti. Tai vat, žmogus, kuris mane tiek imponavo, kad pavyzdžiui per kažkokias tai sunkias akimirkas galvojau, ką Juozas darytų tokioj situacijoje. Nes per tą knygą aš jau įsinalizavau, koks jisai buvo asmenybė, kokios jo buvo vertybės ir galvojau, ką jisai darytų, žinai. Ir būdavo tokių daug pasakymų, pavyzdžiui, galiu, kai nebegaliu. Kai tu atrodo, kad viskas, žinai, tipo, blema, tingiu, bet tada atsimeni, galiu, kai nebegaliu. Ok, einu, padarysiu, žinai. Ir buvau net suradęs jo krikšto sūnų. Ir buvau su juo susibendravęs, mes buvom susitikę ir jisai buvo net suorganizavęs man Southamptone, kuris jisai turi tą namą, susitikimą su Juozu, žinai. Bet atsikeliu vieną rytą ir Delfi, žinai, takt, mirė Juozas Kazickas. Žinok, taip smogė per širdį. Šiek tiek per vėlų. Jo, šiek tiek per vėlų. Ir tai vat, autoritetai, žinai. Toks gal nepasakyčiau, kad labai gal originalus pasirinkimas, bet kiekvieną, žinai, randam pagal save. Nereikia kažkokių čia, žinai, labai žinomų žmonių, daug galbūt pasiekusių žmonių. Kartais užtenka, nežinau, kartais ir mama gali įkvėpti tiek, kad tu galėtum, žinai, daryti ir daryti taip, kad tu jaustos, nu, keistum save, keistum aplinką, pasaulio galų gale. Bet Juozas Kazickas, sakau, yra tas žmogus, kuris mane tikrai iki šiol taip imponuoja ir aš taip jo žaviuosi. Bet tas dalykas, ką darytų kažkas, aš apie jį išgirdau prieš gerus turbūt 10 metų, galbūt šiek tiek daugiau. Žiūrėjau vieną serialą ir man labai patiko pagrindinis veikėjas ir pradėjau knaisiotis forumuose ir tenais buvo toksai, aš kaip supratau, JAF yra toksai savotiškas judėjimas. What would ir kažkoks žmogus do, ten sakykime, ir ten buvo toksai veikėjas, serialas mažai kam žinomas, skydas vadinasi, apie policininkus ir ten buvo pagrindinis veikėjas Vic Mackey, jo vardas pavardė. Ir ten buvo toksai trumpinys WWVMD, kas, what the fuck is this? What would Vic Mackey do? Ir aš galvoju, ir ten Hebra rašydavo savo problemas ir neva kaip tas žmogus per tuos 7 sezonus pažįstant tą personažą, kaip jis elgtųsi ir ką jis darytų. Ir aš galvoju, blemba. Ir žinau, gyvenime su kelis žmonės taip, sakykime, paėmė savo kaip autoritetus ir vis galvodavo, ateina kažkoks sprendimas man į galvą, reikia priimti sprendimą. Ir aš galvoju, ką padarytų tas ir anas. Bet čia, žinai, irgi tokia slidi riba pasirinkti tą tinkamą žmogų, ne kokį nors ten Tony Soprano arba ten dar kažką Montana, žinai, Tony. Taip. Jonai, paskutinis klausimas. Įsivaizduok situaciją. Stovi dideliai aikštėjai, 10 000 žmonių, visi žiūri į tave. Taip pat 10 kamerų, visos nukreiptos į tave ir yra fantastinė galimybė transliuoti būtent tave kiekvienam pasaulio žmogui. Ką tu jiems visiems pasakytum? Aš žinai, galbūt kreipčiausi į mažuosius, į jauną tą jaunuką, Marytę, nežinau, į bet ką, kas dar yra bebrastantis ir kas galvojantis, kad kaip čia tą laiką galbūt skirti ir teisingai paskirti. Nes vienintelis dalykas, kurio galbūt aš gailiuosi ir ką daryčiau grįžtant į, tarkim, pas jaunuką 13 metų, pasakyčiau jam, kad jisai tiesiog būtų visada labai smalsus, išplėtęs akis, ausis ir kiekvieną dieną stengtųsi kažko naujo išmokti. Nes būtent tas vaikystės amžius, paauglystės amžius, kuomet tu gali begalę dalykų daryti blogai, klysti galų gale. Kiekvieną dieną gali klysti. Ir atsiversti, tarkim, knygą bent 10-15 minučių kiekvieną dieną, kai tau bus 35, ta prasme, tu nukautuotum bet kokį darbdavį, jeigu, nežinau, 10-15 metų tu atsiverstum savo mėgstamą knygą. Nu, nebūtinai knygą, gali paklausyti knygos, gali pažiūrėti interviu galbūt ir tiesiog domėtis, kas vyksta, o ne siaurai kažką tik tai matyti. Tiesiog būt tuos, žinai, tokių sugerėjų tuos kempinės. Kuo daugiau į save visko, kuo daugiau, kuo daugiau, kuo daugiau. Ir tada
aš sakau, jeigu kalbant apie darbą, tai darbdavį gali tikrai nukautuot. Mano atveju, aš darbdavį kautavau, bet aš apgaulingą, žinai, tokį taktiką pasiėmiau. Aš jį nukautavau, bet kai reikėjo įrodyti, aš beprotiškai įstrigau. Per vėlai atėjo tie challenge'ai, žinai, kuomet tu jau 24-25 metai, kiti už tave žymiai geriau daro, o tu dar stringi. Ir vien dėl to, kad vaikystėje tiesiog, ai, geriau čia tą, žinai, nesupratau tos galios, kokia gali būti, kai tu žinai, kad visa pasaulio istorija, visi pasaulio receptai yra surašyti. Tiesiog paskirstik savo dieną, atsakingai paskirstik savo laiką ir tu pamatysi, kad bus ne tai, kad lengviau. Žinai, kas keisčiausia, kad kuo einant toliau, kad ir tu turi kažkokį įsilavinimą, daug knygų perskaitęs ir turi supratimą, tavo challenge'ai jie nelengvės. Jie dar labiau sunkės. Va tas yra, žinai, toks nedėkingas. Bet tie challenge'ų, tas sunkumas, jisai vėl paaugs visai kitą lygį, žinai. Tu galėsi pradėti keisti ne tik, žinai, savo aplinkos žmonės, ne tik savo miesto, valstybės, bet galų gale galėsi keisti ir visą, žinai, pasaulį. Tai va tas užsispyrimas, žinai, tas supratimas, arba supratimas, kad reikia pradėti ieškoti. Va čia. Nes prasmė yra ieškojime. Ir tada pamatysi, kad didžiausias džiaugsmas yra, kai tu atrandi. Jonai, po savotiškojo linksmintojo didžėjaus apvalkalo aš pamačiau labai gilų žmogų. Aš puikiai praleidau, nežinau, kiek čia pusantros valandos, aš esu labai teigiamai nustebintas. Tikrai dėkoju tau už visą šitą laiką, dėkoju, kad atradai tas 2 valandas savo darbotvarkį atvykai ir aš labai tikiuosi ir viliuosi, kad dabar galbūt ir žiūrėjo tas 17-metis, 13-metis Jonukas arba galbūt ir 30-metis Jonas, kuris vis dar ieško savęs, galbūt neatrado, galbūt kažkada pametė save, kad pasižiūrėdamas šitą pokalbį, jisai bent jau kažkokią tai gautų užuomeną, kurią linkme reikia judėti. To linkiu, ačiū labai. Ačiū tau labai, Jonai. Iki.